Pirkau Rehaugen PHZ langus, bet gavau nei Rehaugen PHZ, nei Rehaugen MD+, kažkokį hibridą. Taigi dabar pabandysiu papasakoti, kaip paprastas Rehaugen tampa PHZ langu. Į startą reikia įdėti vieną termomodulį. Į varčią reikia įdėti taip pat vieną termomodulį. Štai toks profilis yra Rehaugen MD+. Kad jis taptų PHZ langu, į startą reikia įdėti dar vieną termomodulį. Lygiai tą patį reikia padaryti ir su varčia. Čia irgi turi būti įdėtas papildomas termomodulis. Du varčioj, du staktoj. Iš viso 4 termomoduliai. Tačiau, kaip matote, šiuo atveju, kad langas taptų Rehaugen PHZ langu, vidurinė tarpinė turi būti speciali, skirta Rehaugen PHZ langui. Šita tarpinė yra Rehaugen Genio MD+ tarpinė. Rehaugen PHZ tarpinė, vidurinė tarpinė yra štai tokia. Jinai yra kamerinė su dviem oro kamerom viduje, pakankamai stora. Ir pats įdomumas, kad ta dalis, kuri tvirtinasi į profilį, yra kaip strėlytė. Matot? Tuo tarpu paprasta tarpinė atrodo štai taip. Skirtumas kaip diena ir naktis. Rehaugen langų gamintojai tvirtina, kad šita vidurinė tarpinė gali būti įdedama tiek gamykloje, tiek gaminant langą kažkurioje kitoje šalyje, sakykime, šiuo atveju Lietuvoje. Ne? Jeigu gamyklą deda, tai viskas aišku. Bet kaip įdėti šitą tarpinę gaminant langą vietoje? Į gamyklą atvažiuoja vat šitie va profiliai 6 metrų ilgio. Vienintelis man suprantamas dalykas yra išimti esamą paprastą tarpinę. Ne? Jinai išsiima iš tikrųjų labai lengvai ir įdėti naują. Nauja įkalti tarpinę yra praktiškai misija neįmanoma. Teisingiau sakant, įmanoma įkalti, bet sudėtingas ir mano supratimu gana profilį gadinantis darbas. Aš gumą prieš tai patepiau aliejum, kad lengviau slysto, o dabar pabandysim įkalti. Žodžiu, labai labai ilgai stengiantis, tikrai įmanoma įkalti, bet manau, kad jokia gamykla to taip nedarytų. Vienintelis paprasčiausias būdas, štai šią tarpinę, yra paimti ir įkišti į šitą griovelį. Gana paprastas darbas, ne? Štai kaip gražiai jinai įsistato. Tačiau tas darbas paprastas, kaip profilis trumpas. Kažkaip tai visai netikiu, kad atstovai tą tarpinę kištų į 6 metrų ilgio, kaip jie vadina, štangas. Man pardavė būtent štai tokį profilį. Jame yra du termomoduliai varčioj ir du staktoj, tiesiog buvo įdėta ne ta vidurinė tarpinė. Taigi ją reikia pakeisti. Pats įdomumas, kad langai yra sumontuoti į namą ir kaip dabar pabandyti įdėti tą vidurinę tarpinę. Prieš tai parodysiu, kad štai dabar esanti MD plus profilio tarpinė yra įdėta ir pabandykime mes su ja pakelti gabalą profilio. Laikosi taip, bet užtenka vos vos timtelt ir viskas, tarpinė iššoko. Kaip jau rodžiau, įkalti esamą tarpinę yra labai sunku, o į sumontuotus langus tiesiog va taip paimti ir įstumti vidurinę tarpinę nepavyks, nes langai jau yra sumontuoti. Taip? Todėl man kilo viena paprasta mintis, nes pilną tarpinę įkišti yra labai sunku. O ta mintis yra tokia, kad paimame ir nupjauname vieną laikiklio ausytę ar strėlytę. Ne? Ir tada
tą tarpinę mes tiesiog vat paimam paprasčiausiai ir įspaudžiam pirštų pagalbą. Nereikia nieko kalt, o tarpinė įsispaudžia. Štai kaip. Ir dabar pabandykime pasižiūrėti, kaip skiriasi prispaudimas. Štai čia langas su PHZ tarpinė. Matot, kaip gražiai viena guma prisispaudžia ir dar apatinė prisispaudžia. Įvertinus tai, kad yra viena tarpinė, du, trys ir ketvirta, realiai PHZ langas turi keturias tarpinės ir šita vidurinė PHZ tarpinė, kadangi yra kamerinė, tai dar jinai uždaro orą ir realiai sušiltina profilį. Štai toks langas, mano supratimu, yra ir šiltas, ir labai sandarus. O štai čia yra paprasta ND plus tarpinė. Pasižiūrėkit, kaip jinai prisispaudžia ir sandarina langą. Daug prastesnis vaizdas. Aišku, nėra, kad visiškai nesandaru. Bet sandarumo kokybė daug mažesnė. Be to, kaip matome, yra tik tai viena, dvi, trys tarpinės, o ten keturios. Ir plius jinai yra ne kamerinė, tai yra neuždaro papildomai oro ir neapšiltina pačios silpniausios profilio vietos. Štai va šitos. Na ir paskutinis klausimas. Turiu pažįstamą, kurio name yra sumontuota tikrai Rehau genėjo PHZ langai su specialia vidurinė tarpinė. Sako, kad langai ir tarpinė pagaminta dar Vokietijoje. Ta prasme, kad dėjo ne čia Lietuvoje, o pati gamykla. Įdomiausia tai, kad ta tarpinė keliose vietose yra iššokus. Kaip įrodžiau, jeigu dėti tą tarpinę tikrą su, kuri turi du tvirtinimo kraštinės, tai neįsivaizduoju, kaip iššokusi tarpinė, kuri yra kur langas yra sumontuotas name, kaip tą tarpinę įkalti vidų. Ypač jeigu tie langai išnešti apšiltinimo sluoksnį ir sumontuoti ant stiklo pluošto laikiklių. Panašu, kad norint sukišti atgal tą tarpinę, reikės kaip reikant pakalti per tą tarpinę, kad jinai įvažiuotų į profilį. Mano supratimu, kažkas tai čia yra negerai. Jeigu gamyklinė tarpinė taip sunkiai įsistato atgal. O vat, kaip matote, su viena pripjauta ausim, šita vidurinė tarpinė visiškai lengvai išsiima ir įsideda. Ir dar, kaip sakiau, vienas įdomus dalykas. Štai šita tarpinė, ane? Realiai jinai vos laikosi, vat, patraukia ir iššoka. Neįsivaizduoju, ją gamyklai įklijuoja ar kaip, bet jinai tokia praktiškai nieko nelaiko. Ane? Dabar mes į profilį įdėsime PHZ tarpinės, kuri turi dvi ausytės. Aš ją tiesiog įkišiu. Ir kas įdomiausia, norint ją ištraukti, neįmanoma. Štai šioje vietoje galima ištraukti. Taip. O štai čia ta pati tarpinė, tik tai kaip sakiau, jos viena ausytė yra vat štai šita pripjauta. Aš ją lygiai taip pat statysiu į griovelį. Štai. Ta tarpinė pakankamai sunkiai traukiasi, bet ją galima ištraukti. Žodžiu, šitą tarpinę visiškai lengva ištraukti. Truputį pripjauta sunkiau. Šitos beveik neįmanoma ištraukti originalios. Bet įkišti ją atgal taip pat praktiškai nėra šansų. Tai kaip tos langus aptarnauja su laiku, kai jie išsisandarina, reikia keisti gumas, aš neįsivaizduoju. Tai štai.